praktikoje gana dažnai susiduriu su tuo, jog mes bandome panaikinti vaiko netinkamą elgesį arba bandome ugdyti vaiko tinkamą elgesį, tačiau mes nesame įsigilinę, kokius yra to netinkamo elgesio priežastis. Ir kaip aš mėgstu sakyti, kad taip, galbūt tas suveikia trumpalaikėje perspektyvoje. Tai yra taip pat, kad jeigu mums skauda galvą ir mes išgeriame vaistų nuo skausmo, tuo metu mums galvos neskauda. Tačiau, jeigu mes neieškome priežasties, kodėl mums skauda galvą, mes greičiausiai to įtaką jausime tikrai labai ilgai, ar ne? Ir todėl aš labai mėgstu kalbėti su tėvais, taip pat su specialistais apie tai, kad jeigu norime ugdyti vaiko tinkamą elgesį, visų pirma, mes turime analizuoti ir spręsti, iš kur tas netinkamas elgesys atsiranda. Tad šiandieną trumpai perbėgsiu per pagrindinės netinkamo elgesio priežastis ir tikiuosi, kad tėvai ar būsimi tėvai, kurie turės vaikų, galės prisiminti tai ir panalizuoti, pastebėti savo vaiką ir atras, kas jam tinka ir tai bus žymiai greitesnis kelias į tinkamą elgesio ugdymą. Tai pirmoji, tikriausiai daug kur tikrai labai eskaluojama ir kalbama apie tai, priežastis tai yra dėmesio trūkumas. Neretai kreipiasi pas mane tėvai ir sako, bet aš visą laiką būnu su juo, mes visą laiką būnam kartu, tai kaip jam gali trūkti dėmesio? Tai šioje vietoje aš manau, kad reikėtų suprasti du dalykus, ar ne? Pirmas dalykas, kad kada mes skiriame vaikui didžiausią dėmesį ir didžiausias emocijas. Nes vaikui dėmesys tai yra nebūtinai buvimo šalia jo. Vaikui dėmesys be abejo yra svarbus ryšys, svarbus bendravimas, bet vaikai labai mėgsta stipres emocijas. Ir jeigu vaikas nepatiria stiprių emocijų teigiamų, jis kartais netgi renkasi stipres emocijas neigiamas, kurios jam yra geriau negu neutralios emocijos. Ir šioje vietoje reikėtų labai pastebėti, kada mes suteikiame vaikui dėmesį. Pastebėkime save, ar nenutinka taip, kad tarkime grįžtame po darbo dienos, pavargę, norime pailsėti, galbūt vakarienę padaryti ir mūsų vaikas sėdi ramiai ir žaidžia, ar ne? Jis galbūt pasako labas mamytė, mes ramiai atsakome labas, jis ramiai žaidžia. Mes tada praeiname tyliai ir užsiemame patį savo. Tačiau, jeigu mes grįžtame po tos pačios darbo dienos ir matome, kad vaikas bėga aplinkui ratais, kažką išdikauja, galbūt mėto daiktus, galbūt negražiai šneka, kas tada vyksta? Mes sakom, Jonai negalima, Jonai to nedaryk, Jonai ateik čia, Jonai einam pabūsim kartu, Jonai pasėdėk ant manęs, ar ne? Ir ką vaikas išmoksta? Visiškai nesąmoningai ir visiškai tikrai nepikto nenorėdamas, negero nenorėdamas. Jis išmoksta, kad aš didesnį dėmesį pelnau, tada, kada aš ilgiuosi netinkamai. Ne? Tas pats vyksta ir su paaugliais. Jeigu mes, vaikas mokosi, viskas vyksta gerai, ir mes tą priemame kaip natūralų dalyką. Ar ne? Viskas yra puiku, vaikas viską daro gerai, ir kažkokio didesnio dėmesio mes neskiriame. Tačiau jeigu atsiranda problemos mokykloje, su bendravimu, su mokytojais, mes tada sėdame, kalbamės, rodome jam savo supratingumą, meilę ir tas viskas yra labai labai gerai. Tačiau, jeigu vaikas negauna dėmesio tada, kada jis gerai elgiasi, jis vėlgi nesąmoningai išmoksta, kad tokiu būdu aš galiu gauti tėvų dėmesio, kurio man labai reikia. Todėl yra tikrai itin svarbu atsižvelgti tai ir skirti dėmesį tada, kada vaikas tinkamai elgiasi. Kai jisai netinkamai elgiasi, be abejo, mes turim parodyti savo buvimą šalia, parodyti, kas mes norime padėti išspręsti problemą. Tačiau, kad vaikas stipresnės ir geresnės emocijas gautų tada, kada jis elgiasi tinkamai. Kitaip sakant, tą modelį apversti, ar ne? Ką mes dažnai darom patys, apie tai nesusimastydami.